Ne, bet rimtai čia noriu dabar filmuoti. Nu, miškininkystė jinai yra nuėjus link to pramoninio medyno, bent jau buvo, dabar jau turėtų gal kaip ir atsisukti. Jau pradėti sodinti mišrius medynus, ne vien tik tais vientisus spygliuočius medynus, kuriuose gali užauginti didžiausią medienos tūrį hektare per tą ciklą, kol jis užauga pilnai tas medynas. Pavyzdžiui, visoje Europoje visi rėmės vokiečių ir švedų miškininkystę, kur sodino vien tik tais grynus medynus. Nu, ta prasme, eglynus, žinai. Nu ir dabar rezime, kai klimatas pats šiltėja, egliai nėra šiaurietiškas medis. Jai reikia arba šalčio, arba atitinkamo drėgmės režimo, kad jinai išgyventų, kada jie yra kažkokiai, pažeidimai. Kaip pavyzdys, egliai nupjaus, žievies gabaliuką kažkokią tai paimsi, atplėšė, jinai pati save užsigydys, sakuodama, bėgindami sakus. O pačiai egliai, kad jinai tos sakus gamintų, yra reikalingas tam tikras drėgmės kiekis. Bendroji diskusija priėjom išvados, kad eglynuose nuo 50 metų realiai kirtimų negali daryti, vien dėl to, kad iškirtęs einamosius kirtimus, bet konkrečiai apie eglynus. Kai iškirti einamosius kirtimus, atsiranda valksmos ir tada gaunasi pačiam medyne atsiranda drėgmės trūkumas dėl atsirandančių didesnių vėjų, kuris vėjas džiovina patį dirvožemį ir automatiškai dar prisideda tas, kad klimatas šiltėja. Šiemet metai tokio drėgnumo ir ta drėgnumo vasara tokia, kokia yra mums įprasta. Tokia tikra lietuviška vasara, ne tokia kaip pernai metais, visą laiką būdavo karštus vasaros, žiaurios sausros. Ir to pasiekoji, tipografas, kada jos puola, jie nebesugeb patys iš savęs apsiginti. Jiem trūksta drėgmės. Jeigu būtų drėgmės kiekis pakankams, tai jie apsigintų. Net ir tam tikrais atvejais sveiki, pavyzdžiui, eglynai, jie nedžiūsta iki tam tikro diametro. Jiem reikalingas, kad užsiveistų tas tipografas, tam tikras diametras, skersmuo pačio, kad jie galėtų ten įsiveistis. Bet jie ten staigiai įsisuko, apsuko, susirinka, ką jam reikėjo, pasiėmė ir viskas. Tas medelis jau realiai nebegyvs. Įeini į mišką ir sakau, toks kaip eitum žiemą per kokį -15, -20 laipsnių, žinai, kai eini per pusnis ir tas garsas toks, tai ten įeini ir toks, atsistoji taip tyliai, jo, žiūrėk, greitis 70. Tie 70 galim važiuoti. Pats ekonomiškiausias.